dalyvis, tai Mantas Mimaitis ir jo puikiai kelionė į aukščiausią Europos kalną Mont Blaną. Palaikykime Mantą! Ir
žodžiu, ta kelionė buvo 4,8, 4,2 km aukščių, tai 400 metrų trunka dar kokias 5 valandas. Nes iš tikrųjų, kad apsunkiai suvokiama, kai tau pasako, man pasako prieš kokią, bet iš tikrųjų tas nuovargis yra, nu, mama, tas žmonės, kai kurie spykina labai, galva svaigsta, kraujas bėga iš nosies, nu čia tokie gal keistis dalykai, jie iš tikrųjų realiai vyksta ir ta tokia aklimatizacija, tai dažnai būna labai sunki, temperatūra pakyla, atrodo, kad tu sergi grupų gripų. Nusiršau. Ar nepasveikam. Žodžiu, tai yra paskutinė diena, mes atsikėlėm, mums beliko užlipti tą keterą, kurios matote žmonės, ir kairiai pusė jau yra ta viršūnė, kurios mes visi siekėme iš tikrųjų, ir daug akimirkų buvo, kai jautėmės, kad jau daugiau nebegalim. Užlipus ant kalno, draugas paprašė, aš sutikau, kas netgi pasiūlė iš tikrųjų šio gato reklamą padaryti, kodėlgi ne. Kai gali ir padėti prisidėti prie kokių tai gražių idėjų. Tai yra, jau viskas iš tikrųjų pasiekta. Laimės vilnų kelias, nuovargio nebėra, oro nebetrūksta, galiu šokinėti, džiaugtis, ten skraidyti ir padebesiais. Ir iš tiesų jausmas yra neapsakomas, kaip nieko geriau negu atsitikėmą tą tikrą prasme. Tai yra visa mūsų komanda. 7 lietuviai. 6. Plius dar ačiū. Plius dar fotografuotojas.